Labas rytas, pradedam 7 dieną, šiandien belenkaip ilgai užsigulėjau lovui, dabar yra 9:30, nusivėlinau. Tai šiandien planas yra važiuoti iki pirmo miesto, ten pasidaryti moco servisą, pasikeisti tepalus ir tada jeigu dar liks laiko ir matysiu, kad spėju važiuoti iki rytojaus dienos tikslo, iki kito miesto, kas būtų dar 117 liktais kilometrų. Ir tada rytoj pasidaryti laisvą dieną, ten tam mieste yra ką paveikti. Jeigu tai pavyktų šiandien padaryti, būtų labai gerai, o kaip seksis, pamatysim. Pirmas dienos sustojimas, įveikta 50 km per valandą, liko 69 iki pirmo miesto. Po vakar dienos poilsio pailsėjo subiniukas, nebe taip jis skauda, tai dabar yra žymiai lengviau ir maloniau važiuoti. Tai tikėtina, kad damušiu ir rytojaus dienos tikslą per šiandien, o rytoj bus poilsio tada diena. Kodėl aš ten noriu taip pasidaryti tą poilsio dieną? Tai yra dėl to, kad yra trekingas, haikas į kalnus. Užlipi viršų, miegi palapinėj, pasikepi barbekių maistą, tada ryte atsikeli virš debesų ir žiūri, kaip kyla saulė. Tai jeigu man pavyks tai padaryti, bus labai gera patirtis, tai visai norėčiau šitą dalyką ten padaryti. Tai jeigu šiandien suspėju padaryti 2 dienų tikslą, vadinasi, turiu 2 dienas laisvas. Tai dėl to noriu labai ten nuvažiuoti šiandien. Tai va, ilgai aš šiandien nepoilsiauju, važiuoju toliau, kad suspėt davažiuoti iki ten to miesto. Gyvas. Žodžiu, čia ką tik važiavau. Vatovą. Į kalną čia kylau ir va iš ten atvažiavau, o čia yra molis ir šlapė. Nu tai ir čia ant to posūkio taip važiavau ir galas paslydo ir čia va nučiužiau. Nu bet nesmarkiai. Nusibrozinau tik tai kelieną ir ranką. Daugiau realiai nieko. Kelnes biški suplyšo, išsipurvinau. Bet čia visiškai nieko realiai. Biški nugarą skauda, bet jau praėjo. Atsisėdau ant moco, atsiguliau labiau. Tai net atsijungiau, nežinau, tiesiog sutemo akis ir atsijungiau. Dar ganėtinai gražiai aš čia. Nu tiesiog realiai paguldžiau mocą ir pats atsiguliau, pradėjau čiuožti su juo. Bet nieko smarkiai nenutiko. Dar biški šokė, bet viskas normaliai. Mocui realiai nieko nenutiko. Iš karto čia vietinis važiavo, tai iš karto sustojo vietinis. Ir aš tiesiog atsistojau, nuėjau šalikelę ir atsisėdau. Jisai pakėlė man mocą, pastatė mocą į šoną. Tai apsivalysiu čia dabar žaizdas su šlapiom. Ir nežinau, jeigu bus kažkur ligoninė, tai paprašysiu, kad dezinfekuotų arba sustosiu pats į vaistinę. Bet šiaip niekas nelūžo, niekas nieko, tai viskas gerai. Labas rytas, 9 kelionės diena. Tai, kaip matot, jau su apranga, mocas supakuotas. Tai vakar realiai visą dieną pragulėjau tiesiog viešbutį, prasilsėjau, užvakar atvažiavau iki artimiausio miesto, tai dar buvo 40 km nuvažiuoti. Atvažiavau ir tiesiog pasiėmiau viešbutį ir tas 2 dienas pragulėjau, prasilsėjau. Žaizos sugis, dzin, nugaros nebeskauda, petis irgi nebeskauda, bet jaučias, kad jis toks silpnesnis, negaliu kelt, stumt, žodžiu, apkrovos duot rankai. Bet važiuot galiu,
Nebegaliu aš ilgai gulėtam viešbutį, reikia progresą daryti. Laikas eina, nuoma eina, tai po biškį važiuosiu į priekį. Šiandien laukia 100 km, apie 3 valandos iki sekančio miesto, iki to, kurio turėjau davažiuoti už vakar, bet nedavažiavau. Tai va, tai važiuoju dabar iki tenai ir žiūrėsim, kaip seksis. Pirmas dienos sustojimas, važiuojas ganėtinai lengvai. Jeigu reikia smarkiau pastabdyti su priekiniais stabdžiais, tai tada biški petys dešinys duoda apie save žinot. Bet šiaip viskas normaliai. Nebedaug liko, apie 50 km. Realiai, kai gulėjau tas 2 dienas lovai, tai visokios mintis buvo, galvojau, gal čia reikia baigti, važiuoti tą kelionę, važiuoti ten į kokią salą, prie jūros, pagulėti, žodžiu, pailsėti, nebevažiuoti su tomocu, gal iš čia namo važiuoti. Žodžiu, labai negatyvios mintis visokios ėjo. Bet šiandien išvažiavau, niekur aš nebenoriu, viskas man gerai, važiuojam toliau. Tai užteko išvažiuoti pirmus kelis kilometrus. Aišku, nėra toks didelis komfortas, kaip buvo prieš tai, bet nu ką padarysi. Manau, per savaitę sugis ir paskutinę savaitę bus viskas gerai. Tai, o dėl ligoninės, tai ją nebevažiavau, tiesiog atvažiavau hotelį, išgėriau nuo skausmo vaistų, nuėjau lovą, pamiegojau, tada atsikėliau į vaistinę, nuėjau, nusidezinfekavau visas žaizdas, susibintavau kelėną ir pragulėjau likusias 2 dienas. Tai labai paprastai viskas realiai. Šiandien kelias visai geras. Dabar jau žinau, ko reikia saugotis ir kur atsargiau važiuoti. Tai bet tiek yra kažkokia tokia mini dar baimentų posūkių išlikus, tai ant kiekvieno posūkio ekstra atsargiau dabar važiuoju, bet nu, ten tas griuvimas labai tokio lygio vietoj buvo. Bet pamoką gavau, išmokau, tai dabar atsargiau žinau, ko saugotis, kur nestabdyti, kur neduot gazo. Ilgai šiandien nestovinėjau, važiuoju toliau, nes šiandien dar reikia spėti praeiti servisą motociklui, kad pakeistų tepalus, su grandinė viską. Tai va, tai važiuoju toliau. Atvažiavau į Nonkiem miestą, tikslas dienos pasiektas, bet turiu tokių šiokių naujienų. Šiandien turėsiu kambarioką ir rytoj važiuosiu jau ne vienas. Su tokiu bičiuku mes su juo susitikom nuomos punkte ir tiesiog išvažiavom savais keliais. Ir va šiandien susirašėm, sako, aš čia esu pietauju, aš pasižiūriu, kad man 20 km iki jo, pakeliui jisai man. Sakau, gerai, toj būsiu. Tai privažiavau prie jo. Atvažiavom kartu į miestą, tada čia susiradom guest house'ą kartu, nes hostelis ten buvo nesąmonė. Tai va, tai susimetėm ant guest house'o, tai būsim dviese, rytoj važiuojam dviese iki sekančio miesto ir tada žiūrėsiu poryt, kaip mano petys. Jeigu jisai gerai, tada su juo ateisiu kelionę, kilsim aukštyn į šiaurę, darysim tokią offroadinę trasą. Ta offroadinė trasa negalima važiuoti vienam. Jisai nori ją daryti ir klausia manęs, kaip aš jausiuos dėl peties, tai pasakiau, nežinau, važiuojam rytoj kartu iki to sekančio miesto, nes abu ar taip ten pat važiuojam. Ir tada sakau, žiūrėsiu, kaip mano petys ir galbūt su tavim tada poryt važiuosiu tą offroad trasą. Aišku, kad važiuosiu, bet kokiu atveju, nes man įdomu ir noriu pravažiuoti. Tai va, tai dabar aš nuvežiau savo mocą į servisą, užtruks 30 minučių, sumokėsiu 5 eurus už pilną servisą, tai yra tepalų keitimas, grandinės įveržimas, stabdžių patikrinimas, žodžiu, pilnas servisas 5 eurai. Už pusvalandžio pasimsiu mocą ir tada mes su juo susitiksim, tai jisai išvarė pažiūrėti ten urvų kažkokių, tai žodžiu, kai susitiksim, aš paklausiu, ar jį galiu filmuoti, atsiklausiu jo ir manau, jūs vis tiek jį pamatysit. Nes ir praeitam kadre matėt su juo įvažinėjau šitą miestą.
Tai va, per tą laiką, kol daro servisą, aš atėjau čia pavalgyti, sakė, užtruks pusvalandį, tai po to pasiėmęs mocą, kilsim Atenva į kalną, yra saulėlydžio taškas, kur galima pažiūrėti bus, kaip leidžia saulė. Labas rytas, 10 diena, labai skubu. Tai žodžiu, šiandien laukia 173 km, apie 5 valandas važiavimo. Kelias turėtų būti sunkesnis, sudėtingesnis. Tai pažiūrėsim, kaip petys atlaikys, bet šiandien dar geriau. Ir jo, važiuosiu ne vienas, važiuosiu su kolega iš Naujosios Zelandijos. Manau, video eigoje jūs jį pamatysite tikrai. Tai nieko nebelaukiu, lekiam į kelią. Pirmas dienos sustojimas su tokiu vaizdu. Čia kažkas gyvena, ta prasme, nežinau, aš irgi čia galėčiau gyventi. Ir nuvažiavam jau 25 km, liko 140. Ir kaip ir sakiau, pristatysiu jums savo šiandienos kolegą. Jisai yra iš Naujosios Zelandijos, jo vardas Benas. Tai, say hi. Jau. Tai su juo važiuosim šiandieną ir galbūt ateinančias kelias dienas. Iš tikrųjų, jau ne pirmą kartą pravažiuoju pro tokias palapines. Tai čia susirenka iš viso kaimo gyventojų į vieną vietą ir jie tiesiog pietauja, geria, klausos garsiai muzikos ir taip praleidžia šeštadienius. Važiavam čia dabar per tokį kaimą, sustojom ant tilto, nes labai graži upė teka. Vanduo ant tiek skaidrus, kad dugną matai visur. Va tokioj upė tai jau nusimaudyčiau. Skaidrus vanduo. Bet jaučiu šalta būtų maudytis tokioj. Nes jau iš kalnų suteka, tai jeigu naktį kalnuose nukrenta iki kokių 6, tai vanduo turėtų būti ledynis. Bet tiek gundo. Bandėm ieškoti, kaip privažiuoti čia prie tos upės, bet neradom. Tai sakėm, pasižiūrėsim nuo tilto tiesiog. Sustojom pavalgyti pietų. Tiek dulkių šiandien buvo, kad visur prilindę, net per batus jaučiu, kaip tarp kojų pirštų smėlis trynas. Ir sustojom pavalgyti su tokiu vaizdu, ten upė teka. Iki vietos liko 70 km 2 valandos. Tai mums reikės pervažiuoti dar vieną kalną, tai vėl dulkių bus jaučiu dafiga. Bet kol kas važiuojas gerai, offroado gauta nemažai. Kartais pajaučiu petį, bet važiuot galima. Tai labai džiaugiuosi. Manau, rytoj jau turėtų būti šis lafa. Tai va, o čia sustojom į tą restoraną, niekas nekalba angliškai, tai šiaip netaip susiderinom kažkokio maisto. Turėtų būti makaronų sriuba su ten kažkom. Atnešė maistą, tai čia yra makaronų sriuba su jautiena.
Sustojom vidury niekur nieko. Tokia va graži gamta. Ta prasme, wow. Atvažiavom jau viešbutį. Ta prasme, man atrodo, šiandien dieną buvo daugiausia dulkių. Matosi iš veido, iš visko. Ir šitos rūbus išsiskalbiau vakar, tai šiandien užsidėjau išskalbtus rūbus. Belenkiek dulkių. Belenkiek. Valgiam tiesiog dulkės. Einu į dušą ir tada žiesiu. Galbūt dar išlėksiu pavakarieniauti. Ir šiandien 170 km buvo, man atrodo, sunkiausi, nes daug dulkių, daug akmenų, daug žvyrkelio, daug prasto kelio, kalnas leistis, nu žodžiu, šiandieną buvo sunkoka. Mūsų kambarys atrodo taip: viena lova, antra lova ir tulikas su dušu. Labas rytas. Biškį persiskaičiau, šiandien yra 10 kelionės diena. Esu Muanghem mieste. Mūsų šiandienos tikslas bus pasiekti Ponsavaną, bet kas yra 200 km. Nežinau, koks tiksliai bus kelias, jeigu bus labai offroadinis, tai turim nusimatę vieną sustojimą anksčiau, prieš Ponsavaną, Muanghem mieste. Jeigu nesuspėtume nuvažiuoti Ponsavaną, tai sustosim tenai ir rytoj damušim, bet mes tikimės, kad spėsim iki Ponsavano ir viskas bus gerai. O kaip seksis, pamatysit. Lekiam į kelią. Ir šiandien pradedam ganėtinai anksti, dabar yra po 8:40, o mes jau pasiruošę sėdam ant moco važiuoti. Tai pirma diena kelionės, kada pradedu taip anksti. Pirmas dienos sustojimas su tokiu vaizdu. Wow, wow, wow. Šiandien sukilsime aukščiausią vietą 1600 metrų. Tai va. Sustojom pasidaryti fotkių, važiuom toliau. Problemytė. Sustojom, nes mano kolegai tuščia padanga. Pasigavo arvinį ar kažką, tai čia dabar sustojom prie vietinių. Vienas iš jų nuvažiavo į miestą, pakvies va tokį autobusiuką. Įmesim jo mocą į vidų, nuvažiuosim, čia netoli yra miestelis ir sutvarkės. Jisai turi atsarginės padangas, tai tiesiog reikia pakeisti. Mes įrankių neturim, tai nuvažiuosim, viską pakeis ir toliau tęsim. Kadangi dabar laukiam to autobusiuko, tai papasakosiu tolimesnę kelionės eigą. Tai nebevažiuosiu vieną tokį miestą, uždėsiu žemėlapius. Į jį nebevažiuosiu, nes jis labai toks tolimas užkampis. Ir šiandien pradėsim leistis jau žemyn į pietus. Tai buvo dienos tikslas pasiekti Ponsavaną, tai nežinau, ar tikrai mes jį pasieksim jau šiandien, nes labai daug visokių va tokių va niuansų, sustoji, ar tai pasifotografuoti, pietus, va padangą, tai prarandam nemažai laiko. Ir šiaip čia šiaurėje šalčiau, vakarais atvėsta iki 10 tik tai šilumos, tai jau užknysiu iš tikro ta vėsuma, tas šaltis, tai noris kaip greičiau jau leisti žemyn į šilumą. Ir apačioje yra kelios kilpos, Paksė kilpa, kita kilpa dabar neatsimenu pavadinimo. Tai tos kilpos turėtų būti labai gražios ir ten yra daug ką aplankyti, daug ką pamatyti, kriokliai, urvai. Tai žodžiu, noriu greičiau nusileisti į apačią, kad turėčiau daugiau papildomų dienų,
ir kad galėčiau aplankyti daugiau va tokių objektų. Tai va, tai dėl to mes taip skubam žemyn ir jau atvažiavo autobusiukas, pakuojam motsą, važiuojam į miestą, keist padangos ir žiūrėsim, kas toliau laukia mūsų šiandien. Tạp giang luôn, tạp giang, tiền giang. Užtrukom kokį 15-20 minučių, greitai čia va. Nuėmė, pakeitė, pučia orą ir važiuosim toliau. Aš nežinau, šiaip mano priekinis ratas irgi biškį leidžia orą. Galbūt būsiu pažeidęs kamerą, nežinau iš tikro. Tai nes šiandien ryte buvo pustuštė realiai. Nu ne pustuštė, bet trūko oro, jautės per vairą. Tai aš dabar paprašysiu, kad biškį dar dapūstų ir pažiūrėsiu iki Poncovano, davažiuosiu. Jeigu rytoj ryte bus irgi pustuštė arba tokia tuštesnė, tai tada pasikeisiu. Visai neblogas vaizdas. Pakelčiau droną, bet nelabai turim laiko, reikia skubėti, tai turėsit pasigrožėti tik tokiu vaizdu. Nu, negalėjau jūsų palikti be drono kadrų, tai pasimėgaukit, o aš kaitinu toliau, nes liko dar 8-5 kilometrai. Wow. Įveikėm dienos tikslą, atkapojom apie 210 km gal, 200 kažkas tokio. Buvo ilga ir sunki diena, einu į dušą ir tada po jo dar pašnekėsim. O taip atrodo vyriškas makiažas. Apturėjau vieną geriausių dušų per paskutinę savaitę. Ta prasme, paskutinę savaitę ten vien tik kaimai, labai įsiliejau į vietinių gyvenimą, supratau, kokiom sąlygom jie gyvena, kokiom prastom. Atvažiavęs į Poncovaną, čia jau didesnis miestas, labiau didesnė civilizacija, tai ta prasme, nu tiesiog turėjau geriausią dušą kol kas. Tai labai džiaugiuosi, kad pavyko šiandien atvažiuoti iki Poncovano,
sutaupiau vieną dieną, tai turėsiu vieną papildomą dieną tenai apačioj. Liko dar viena diena rytoj, kada reikės vėl atvažiuoti apie 200 km, gal biški daugiau. Ir tada jau prasidės ta kilpa, prasidės gražus vaizdai vėl. Tikiuosi, kad pavyks aplankyti ten vieną kitą krioklį, urvą. Peties jau nebeskauda, žaizdos užsidėjo šašai, tai irgi viskas gerai. Žodžiu, jaučiuosi gerai. Tai dabar eisim kažkur skaniai pavakarieniauti, po tokios kelionės atsigerti šalto alaus. Ir įdėsiu dabar nuotrauką, kiek iš viso nuvažiavau per šitą video. Tada sekanti šitą nuotrauką, kiek iš viso jau yra įvykta. Tai šitą video įkėliau truputį vėliau negu žadėjau. Bet kai nukritau nuo moco 2 dienas tiesiog pragulėjau lovai, realiai nieko neveikiau, nieko nenufilmavau. Nebuvo labai daug medžiagos prifilmuotos, tai todėl nusprendžiau, kad dar šiandien dieną pravažiuosiu ir įdėsiu tą patį video. Tai aš tikiuosi, jums patiko, buvo įdomu. Jeigu turit kokių pastebėjimų, būtinai man parašykit. Nepamiršk užsiprenumeruoti mano kanalo ir sekančiam video jau leisime žemyn ir pradėsim pirmą kilpą. Tai va, tai dar kartelį ačiū, kad žiūrėjot, užsiprenumeruokit kanalą ir iki sekančio video. Čiau.